Сьогодні. Кого ще перепрятися? Сьогодні. Кого ще ти крає? Чолику машина. Ні, сьогодні лика машина, кіти патрода. Ай, на сабачнок, сьогодні бе клавиатура, степня потогій, манче. Сьогодні? Сьогодні, о, сюрюба гаміне. Йо, дай мга, порагав. Попи тебе не цивеще, а власне. Сяні, не, сяні, кашок з пошвінкес. Тик ти дві у мене сусанумо. Добар, ясно, голярські лі, а то кеді ділі. О, ти знайдарі шауго. Ту ж тредя і ж грьова. Та я ж не знав, ходяв ти буна. Да! Ох, то хурми, кашо! Кашо пергарсос! Нека не батав, сяні, нека не батав! А, каш флашбанга ужмяти. О, ман, шильди скауда. О, шитай пусі кашкас бува. Ты ремейт сяни, сященкость она цитяка. Голки русой бомба поеду я учу. А его сяни мясу фонауту сурасим. Тогда не жену. Бексим отгал и рибунтерю сидарисим амжем. Тугал сяни не жену в шаке, сколько я сиси траук. Ой, хаща? Сяни! А ли ты пожурек? Хо, шефер! Ман жены, кас ты отрода гали бут. Кас? Динозавра кеущинес. Ну, варху из космоса. Рейк потигрит, мясо лакашка. Сяни, считай, пусть я сьера скиле, я учу динозавра сел побега. Да, ты не хоть вообще не портосим пенюку, сидели всем. Как ты вообще не портосит, то сейчас гарри, а и нам кашкаем. Сяни! Кой ще перпретыся? Че колхоз мне не слай вас, сколько? Вы че, ты крайне езжай. Ты ж минуля, я учу кокио. O seni, tu pažiūrėk, kiek čia visokių mygtukų, tik kažkaip nesinori nieko spausti, tai paskui... O, tu tulysk iš čia, gal čia pavojinga? Ne, seni, jeigu spausiu kažką, tai aš nenoriu būti viduj. Ne, hoj. Žinai, seni, ką aš pabandysiu, aš turiu du kiaušinius ir kažkokį pagaliuką. Galime tam į vidų, pajungiame, pažiūrėsim, kasgi bus. Bandom. Seni, trauka, turbulencijo! Joj! Nu ką, seni, einam pažiūrėt, kas... Ну, кас ты? Мано кеушинюс павоге! И кас ще? А то лача кашкоге! Жоджо, сяни, жне, каш галю дар пабандити мест оболи ир таву ауксини данти. Ты не седим, сяни, гал оболи со дантем ацирас? Сяни! Але жюрек! Иш данча тапа ауксинис оболюкас. Man regis da šito, kas ще? Man atrodo irgi. Ще šiukšlė surušiuoja. Manau, kad čia kombinavimo mašina. Ai, tipo, kuris sujungia? Gal nori užeit? O gal tu nori, tik pirmą pasim fotkos? Seni, žinai ką, aš ilgą laiką galvojau apie vieną operaciją. Kokią? Aš turiu du kiaušinius, aš įeisiu į vidų ir... Aha. Jau, tu supratai tikriausiai. Nu, seni. O! Kodėl tu toks didelis? O, kokio velnios smurfas. Pas mane padidėjo, gali pažiūrėti. Kaip čia pasakė, žinai. Kiaušinis tai toks, nu, normalus liko. Ai, liko? Seni, kurimi, man kiaušinį ant galvos uždėjo. Seni, negali būti, kad aš liksiu toks. Viskas, amžiam likai toksai. Ne, susiremontuosiu, taip, čia, palauk, bėlė, kokiu mygtuką prispaudysiu, nenusproksim gal. Labas, seni, ar man viskas gerai? Tavo balsui tai ne. Jeigu mes, seni, įdėsim čianais šiek tiek matematikos ir lietuvių kalbos, mes turėtumėm gauti atestatą, jo? Nemanau, kad taip veikia, tai... O jeigu, seni, tu pabandytum su indų plovikliu įlys, kas gali atsitikti? Pabandyti reikia. Nu, va, krato čia mane. Bee. A kaip tai veikia indų plovikliu, senis? Bee. Mes galim praturtėti, mes galim būti superherojais, mes galim, su šitą mašiną mes galim tapti bet kokie. Bet, žinau, ko man labiausiai dabar reikia. Ko? Klavatūrų, seni, taigi taip ir nenuvarėm. Įvestų tą temą, pradedik čia. Taip, seni, reikės, žiūrėk, tai mums nereikės jos varyti pirkt. Mums tik tais reikės detalių, jei mes viską sumėsim į šitą mašiną ir jinai išlys tą klavatūrą. Nu, detalės lygų pinigai, o pinigai lygų už kokių... Seni, uždyka viskas bus, nesijaudyk. Grėbk valtį ir plaukiam, nes pirmas dalykas bus, mums reikia klavatūrai, lentos. Atplaukiam pagaliau.
Pagaliau po 2 savaičių. Nu bet seniai už tą detalę, žinok, neįprastos. Jau iš kokio titaniumo. Ir aišku, Hebra, prašykit ir jūs į komentarus, kaip jūs manote, iš ko pagaminta klaviatūra. Ai, šitą pusę, gerai, varom, varom. Matai, žemėlapį ten turiu šitą iš vaikiško žurnalo. Tai. Vaikiško žurnalo, sakai, ne? Gerai, leidžiamės. O kurmi. Noj. Hū, kas čia per garsai girdė? Kažko vanda bėga. Atsargiai šias pastai senė. Aš čia pasirado vaikiškai žemėlapiai su tokiais baisiais įrankiais. Čia spastai senė, nesijadink. Turėtų čia būti senė. O. Auksas ar ne auksas? O pala, kur lenta? Po, kas ten? O! Kur? Va, lenta senė. Radom. Ko šito įsigyvimas kažko? Lentagi. Matai, jokių iškelimų nėra. O. Supratau dabar esmę. Jo, seniai, reikia Pokemoną šitą dabar pagauti, užsidaryt. Jo, seniai, dabar mums reikės, žinai ko? Ko? Mygtukų klaviatūrai. O, seniai, iš lėktuvo, žinok, šokti buvo nelengva. Jau tu visai beprotis, be parašiutų. Kas čia seniai parašyta? Turėsite įveikti kelią, jų gauti mygtukus. Dar po skriptum parašyta, kas skaitys, tas gaidys. Sveikinu, seniai, tai mes dabar regitros egzaminą turėsim įveikti. Taip, išeinam. Ten skylė. Taip, išėjimas, ne, ne. Išėjimas? O. Och, tu kurimi neapgavo. Aš čia statė šitą visą reikalą. Tikriausiai tie patys, kurie žurnalą rašė. Kaip tokiam amžiui, tai jų du kap reikalas. Įveikta. Jo. Oi. O, tu kurimi šiandien. Kas čia buvo? Įkritai lavą paperdynėt. Nieko nematėjai. Kaip seniai einas? Gerai, o kur tu dingai? Aš stebiu tave. Kaip supras? Seniai, davai, tu gali, nes tavo kiaušai maži. Paties tavo kiaušiukai maži. Oi, bram, vėlai, suklydau. Kiaušai pas tave, seniai, maži, todėl mes net velykinio filmo nedarėm per tave. Oru per kūriną. Apsigultų skilai čia. Žiūk, seniai, kažkokį pabėgimą kambariai. Kiek proto turi senis? Daug kas ir protas neturi. Kas ir protas? Ką ten parašyta? Ar tu bukas? A daug? Šok žemyn proti. Seni, kurmi, tu daug proto turi šokti. Ne. Seni, tai tu visgi proto neturi. Turiu aš to proto. Kodėl manai, kad tu... Neturi, nes va šį čia praėjimas. Gerai, kas čia 2+2. Seni, kiek 2+2 aš nemoku. 2. 4. 22. Sakai, o tai ne 4. Nesinaudok skaičiuotuvu. Kiek kiaulė sudeda kiaušinių? Seni. 3. Tu ūkininkas. Sunkus klausimas. Seniai, mes turim tik vieną pasirinkimą arba žūsim. 9. O. O. Iš ko gaminami ledai? Saldainių, ledų... Sniego, seniai, sniego. Ai. Ledų. Seniai, kurmi tu toks protingas. Kas yra spalvota? Vodkė. Seniai, plikė. Pala, parodė plikė, seniai. Ne, jinai nespalvota. Tavo mama, seniai, buvo spalvota. O, ne, pilka. Pilka mama buvo? O tai seniai vodkė. Kaip mamos ašarėlė tokia, skaidri tokia. Skaidri kaip ašarėlė, tai jinai nespalvota. Nu ne, pažiūrėk. Nu parodyk. Tu panašu, kad jinai spalvota. Va, žinai, nu. Taigi praeitą savaitę aš tau daviau gydytojams nunešt mano sisi. Čia buvo ne vodkė, čia buvo tas įsi, tai, kurį turėjai tyrimams nunešti. Aš žiūriu, kad poskonis kažkoks netoks. Vodkė, garantuotai. O! Ar jūra? Kvepuoja gili melina. Kas čia tu klausimas, čia faktai jau neklausimas. Šiandien, jeigu čia moteris, kuri nekvepuoja, jinai gali būt gili. Nu, žiūrint, kokia pastoja meškeri. Aš bandau gili. O! Ką reiškia dinuje, daktarai nemato klų? O kas čia seniai per žodis, aš žinau, tai negaliu perskaityti. Deoksiriba, nukula, kriuma, guga, džiguga, guga, guga, nežinau, vienu žodžiu, poch... O čia didelis negražus Antanas. O daktarai nemato iš tiesų aklų? Manau, kad jie tik Antanus mato. Žia, kas yra GPS? Girtas pilietis stotyje. Seniai, kas čia? O čia globalus pomidorų suvažiavimas. Seniai, atidaryk, užsimerk ir atidaryk.
kiek Saulių mūsų planetoj? Palauk, Saulio ar Saulių? Tiek, kiek senį ant galvos plaukų, tiek, kiek pirštų ant rankos. Kiek ant rankų pirštų? Du kokį. A, ne vienas, vienas, žiūrėk, man čia vienas. Čia mes tik po vieną turim. Jo, jo, po vienas. Vadinasi, jau kažkaip plaukai, man atrodo. Jeigu apie Saulius kalbant. A, jo, a, jeigu apie tą liustrą, tai man atrodo teisingai. Apie tą liustrą, kur dangui? Jo, čia kažkas šviesos neišjungia niekada. Matai, protingas esu. Kiek procentų vodkėje, seni? Nesuskaičiuojama? Nu, man atrodo taip. O, seni, kas yra tualetas? Senio namai, kurortas, prabangi vieta. Tai aš sakau, seni, ir kurortas. O, par šitą maudykius. O, Jėzau, fus mirda čia. Gerai, seni, tai yra prabangi vieta vadina. O. Seni, žiūrėk, radom mygtukus, lucky blokus. Gal nori atidaryt? Netrįstu jų lies, blemba. Nieko, seni, renku, tu simerk. O Jėzau, mano šventas, padeda atsitavai, man Jėzau, Marija, tu šventuoji, kutiu, tai aš įdanguje, va Jėzau, mano Dieve, šventas. Seniu, kas vyksta, ko meldės? Saugok tu mus nuo šito pragaro velnio geltono bloko, nuo šito vaikė Jėzau, kuris nemoka su jais, ir gaik tu nuo manęs, sako, aš tau. Aš jų tikrai neatidarysiu čia, namie, kai tu miegosi. Gerai, seni, mums dabar reikia trečios detalės klaviatūrai. Tuoj sužinosi kokios. Nu ką, seni? Atvykom, čia labai jauki graži vieta, ten labai geltona. Nesakyk, kad mes einam tenai, kur aš galvoju. Taip, seni, einam tenai, šitas daiktas bus labai reikalingas klaviatūrai. Matai parašyta, įeikite. Nu, čia parašyta, man atrodo, blai. Ne, seni, čia viskas nepoinga, žiūrėjau, kaip jauku gražu. O tu tikrai žinai, kur mes einam. Aina savo, seni, kaip greit užtem. Seni. Kapti čia, nenoriu aš niekur eiti. Miške kažkas sukrepždėjo. Man reikia vodkos išgert ant rasos. Kur aš iš visų vantuosi, aš nematau nieko. Seni, kodėl čia taip baisu? O, seni, atrodo atėjom. Žiūrėk. Kur tu čia mane atvedėjai? Seni, čia pabaisos didžiausio monstro irštva. Jo visi bijo. Einam, seni, einam. Nebijok, žūsim vis tiek. Oho, kiek tu, seni, drąsos turi, bėgi pirmas. Tik byra iš kelnių. Alio, yra čia kažkas, ar nėra nieko? Aš jūs. Apsižiūrėkit, pakojam. Seni, kažkas šneka. Kojos. Kažkai kalba. Sako apsidairyt. Pakojam. Sako pakojam. A, jūs glušė. Kur tas monstras, seni, jis turėtų būti milžiniškas. Nu tai ką, seni, hatą turim naują, užsidaro. O, žiūrėk, stovi! Jis bus reikalingas klaviatūrą, jis sėdės klaviatūros viduje ir darys komandas, kad jinai veiktų. Tai mes jį turim senį supakot. Smurfų policija mus vaikysis per visą pasaulį, durnelį tu. Taigi jis ne vaikas, jam 130. Minučių pasaulį, ar ko? Maišą trauk, šiukšlių. Ne, prašau šiaip. Neikit iš tavo mano, negrasite. Žinok, palaistysiu tavo gėlę, jeigu nelipsi į maišą. O ne, tik nereikia. Viskas, laistau gėlę, viskas laistau. Iškilimą išvalysiu. Nereikia. Aš išplausiu indus, jeigu nelipsi į maišą. O ne, kaip gaila. Aš grindis tau išsirbliosiu. Aš išvalysiu tualetą. Tai valyk. Jo, eik valyti. Seni, man atrodo, kažkaip netaip veikia. Ai, tiesiog rūdami į maišą ir baigta. Paimsiu. O, paėmiau, seni, kurmi, ant galvos turiu. Užpakavau ant galvos aš jį. Iš, duodavau per super galvą, kad užimiktų. Tu, seni, palauk, spirk vieną. Au, kurmi, tai ne man. Neapskaičiavau. Liko paskutinis dalykas ir pats sunkiausias. Taigi, seni, žinai, paskutinis dalykas, ko reikėtų klaviatūrai, tai laido, žinai, tokio gero laido ir... Nu tai va, duo lempų, nu, paimam ir baigtą. Vo, žiūrėk, dar visai atrodo nauji. Tai palau, bandyk išlaikyt mane, nu, kur mes seni taip laido nenupjausiu. Jau senas. Kuria pas tave taip tą galvą linksi. Kam čia pamišę, vaikai? O, labą dieną, oi! Klausykit, mes šitą elektrikai tikrinam laidus ar veikia? Jo, aš žinau tos elektrikus jau trečią kartą į savaitę. Jau nu pakasiau. Mes viskas jau, inspekciją padarėm, viskas liuks. Mes pas kaimyną jau einam, tai davai. Kas čia per namas? Čia elektra net į namą neteina.
Šlamštas šiandien namą. Nu jo, tokia mes gyvenam ilgą laiką. Seni, kur jau kažkas laidus nukabinė. O tu bagai. Tau nepatiks, bet dėl mane, žinai, seni, mangi klaviatūros reikia prie kompiuterio. Kur link lenki? Jinai tau patiko, ne? Tokia visai jauna, bobelka. To panašu, kad jinai man patiko. Realiai tau reikės ją bandyt nukabint, jog dėmesį nukreipt. Ar aš daug prašau tavęs? Matėjus veidai, jinai psichė kažkokia. Te padeda man dievas. Tok, tok, laba diena, laba diena. Žiūrėkit, mes atėm ant stulpų ne tam, kad laidus taisyt, bet suprantat, senis jumis įsimylėjęs ir norėjo iš aukščiau pro langelį pas jumis pažiūrėt, kaip jūs persirengė, kaip jūs, gerai, seni, kaip jūs plaunat bliūdus. Aš, man jūs labai patinkat, Ona. Bet aš Janina. Seni, tik komplimentus, tok, tu tai bobai senai. Susmirtusiai, ką tu čia? Nu, man labai patinka jūsų pražilus plikė. Seni, žiūrėk, kadangi jinai tavim susidomėjo šitą buką kvaišą, žinai, kažką paveik, ir aš per tą laiką pabandysiu iki kiemo, kopečias pasidėsiu, pabandysiu nupjaut laidus. Gal tu visai išprotėjai? Seni, klaviatūra! Klausykit, senis jūsų nori. Ką? Labai gerai, aš kaip tik kaupiau žaislus. Kelerius metus tokius. Senė? Antrantis. Jo. Einu grino oro, biškį po kiemą. O! Jėzau. Senė, kas buvo? Jėzau, jinai mane prirakino. Monopolį žaidėjai. Ateik čia, gražuoji. Ką čia čia darai dabar? Nieko nematėt. Davai, senė, lipk. Išvažiavo čiūčinas! Grįžkit jūs! Galas jums, aš jūs arbūtų žudėsiu! Atrodo, pasprukom. Nemant jinai skraidyt moka. Tikėkime. Nu tai ką, seni, po truputį pildo mesk tą ten tą pokemoną mums. O, gerai, seni, dabar reikia paskutinio dalyko laidų. Te, čia paspaudžia mygtuką. Nu, kiek aš kankinausi nežinas klaviatūrą. Och, tu kurmi, pažiūrėk. Pagaliau. Kai gražios dėžės. Statyk stalą ir ruošk įrangą. Taigi, apžvelgsime dvi MSI klaviatūras. Pirmoji yra GK71 Sonic mėlynų mygtukų, kurios dėžutėje randame instrukciją, paminkštinimą riešams, mygtukų traukėją ir pačią klaviatūrą. Ant kurios, ką pirmą galima pastebėti, tai skaidrius mygtukus, kurie pagerina apšvietimą ir specialius mygtukus garso valdymui. Kaip ir šios klaviatūros nustatymus galima valdyti per MSI programą, o kalbant apie mygtukus, jie yra kliki, turintys 45 gramų paspaudimo jėgą ir išleidžia spragtelėjimo garsą paspaudus. Šie mygtukai sukurti sklandžiam ir greitam reagavimui, todėl jie naudojantis nepajausite tiek nuovargio kaip su kitomis klaviatūromis. Na ir sekanti klaviatūra yra Sonic raudonų mygtukų, kurios dėžutėje viskas tas pats įskyrus pati klaviatūra, turinti raudonus mygtukus, kurie yra linear, jiems užteks vos 35 gramų paspaudimo jėgos. Šie mygtukai yra kur kas tylesni už mėlynus, todėl jeigu jums rūpi garsas, tuomet pasirinkimas aiškus. Nebent naktį norite kažką prikelti iš miegų, todėl siūlyčiau tada pasirinkti mėlyną. Aišku, noriu dar pasakyti, jog šie mygtukai galite laikyti net iki 70 milijonų paspaudimų. Tad jeigu sudomino ir norėtumėte įsigyti šias klaviatūras, tuomet patikrinkite prašymą, kuriame paliksiu nuorodas. Nu tai kas, Jani, a kuri tau labiau, mėlyna ar raudona? Mėlyna. A, tai tu spaudinėsi, kad mane net iš miegų prikelt. Būtent. Dabar reikės monitoriaus. Monitoriaus? Monitoriaus, sakai, ane? Nu taip, seni, dabar šitą daiktą turim, tai dabar įsivaizduok. Mums reikės LDR laidų, reikės ekrano, reikės plastiko. Sakai, monitoriaus. Tuoj, einu padaryti monitorių, palauk sekundėm. Seni, kodėl tu... Seni, kas atsitiko, kas čia, piepsi? Lakas barbli. Seni, kurmi? Nes jis tau viskas, dabar su šakis tau. Bėk dabar, arba mirsi. Ai! Keturi! Trys! Ačiū, Hebra, kad žiūrėt ir iki kito karto! Iki visiems! Vienas!